Mes gatvės šokių studija Skills. Per 10 metų mus pasirinko 5642 mokiniai. Įvyko net 20160 treniruočių. Išaugome iki 620 kvadratinių metrų ploto skirto šokiams. Suorganizavome pusšimtį gatvės šokių renginių bei varžybų, virš 100 seminarų su pasaulinio lygio šokio žvaigždėmis. Tapk ir tu mūsų studijos dalimi. Išmok šokti, dalyvauk varžybose, atrask save. Prisijunk jau dabar. www.skills.lt